Gučas bando atsakyti tritaškiu ir tą ir daro. Savo nematytą žemę pasiekti ketvirtąją turnyro lentelės vietą. Dviejų mažiukų dabar akistata, Danisevičius. Kaletkas, Gučas po krepšiu ir toliau siautėje. Ties šeimininkų atsilikimas auga. Gučas yra. Serija. Gučas ir du taškai. Antras bandymas sėkmingesnis. Oi, kaip neužtikrintai žaidžia. Svečiai ir Gučas pelno ne tik dvi taškai, bet ir mes baudos metimą. O Andrejus Urlepas prašo minutės. Dar vienas prarastas kamuolys. Rytas Gučas. Nepavyksta perimti kamuolio Jogėlai. Rytas skuba. Žygimantas Gučas. Krutavičius. Gražus reidas arčiau krepšio. Nepavyksta pataikytis. Gučas. Lekūnas. Gražus perdavimas po krepšiu ir Gučas. Kad jau pažiūrėjai viską iki galo, nepatingėk sekti BetSafe LKL YouTube, Facebook, Instagram.